Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus. Būtų net nepatogu sakyti, kad artėjant kalėdoms, kada širdis bando apmastyti metų nuveiktus darbus, gerus darbus, gerų darbų prasmė, Dievo valioje atsirado senai, parapijos namai. Ar gali būti artimesnė vieta, kurioje tai būtų galima daryti? Todėl šiandieną tas susibūrimas tokioje erdvėje jau net neprasidėjus kalboms, neprasidėjus pristatymui pačios idėjos ir tų gerų darbų atlikimui buvo nusiteikta kalėdinė nuotaika susimąstymui, metų apmąstymui. Galbūt todėl va ta bendruomenė, kuri renkasi jau ne pirmą, ne trečią kartą, jinai yra ant tiek sava būdama atskirai ir ant tiek sava būdama kartu. Ir dar kartą šis vakaras parodė, kad radviliškiečiai, Radviliškio krašto verslininkai, įmonių vadovai, net įstaigų vadovai, kurie šiandieną yra kartu, kurie neprisideda pinigais, bet prisideda kiekvienos dienos darbo, prisiliesdami prie vaikų, prisiliesdami net ir prie tų, kurie yra nuteisti, bet jiems ištiesia pagalba, stiprybę matau čia, su Dievu, tikėjime, išpažinime savyje per tikėjimą ir norą tikėti. Nes čia yra stiprybė. Čia tai, ką mes turime, Kristus, jeigu mato, jisai į mus žiūri kaip į kiekvieną atskirai ir į visus kartu. O aš noriu, kad mes būtumėm kartu ir viena stipri šeima. Pirmą kartą esate čia? Aš manau, kad pirmoje eilėje reikia visą tai dėkoti organizaciniam komitetui, kurios praleidžia daug laiko, skiria savo laisvalaikį, atsitraukdami nuo šeimos ir be abejo surasdami tas šeimas, kuriuom iš tikrųjų šita pagalba reikalinga ir nors minimaliai kažkiek mes galim prie jos prisidėti. O mes pavieniui, manau, kad nesugebėtumėm surasti nei auditorijos, nei kuria iš tikrųjų reikalinga ir kad būtų pagal paskirtį bet ir panaudoti. Tai visų pirma, aš manau, kad mes dėkingi tam komitetui, kuris organizuoja, kuris vykdo, o mes pagal galimybės, kiek esam bent minimaliai, nors tai dienai, kad kiek galim prisidedam prie šito renginio ir kažkiek finansiškai, nors vieną dieną tai šeimai džiaugsmą sukeliam, geras akimirkas. Aš labai džiaugiuosi, kad mes turime šiuos puikius žmonės, kad mūsų parapijoje yra daug tokių puikių žmonių, kurie sugeba atverti vieni kitiems savo širdis ir kurie gali dovanoti vieni kitiems savo širdis. Ir kad jie patiria palaimą
turėdami galimybę kitus pradžiuginti. Labai džiaugiuosi, kad turime mūsų mieste, mūsų parapijoje nuostabių žmonių, nuostabių mylinčių, kitiems savo širdis dovanojančių žmonių. Ir šiandien čia mūsų parapijos namuose susirinkus ypatingas įvykis pabendrauti ir pasidžiaugti ir pasakyti jiems ačiū. Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus.